Labas maisto mylėtojai! Šiandien parodysiu, kaip pasigaminti plikytos tešlos čeburekus. Asmeniškai esu išmėginus ne vieną čeburekų receptą. Ir ne paslaptis, kad svarbiausia gaminant čeburekus yra skani tešla. Taigi, šis receptas yra mano numeris vienas. Visus produktus čeburekų tešlą ir įdarui matote šalia manęs. Susistabdę video, galite juos nusirašyti, o aš kimbu prie darbo. Pirmiausia, užsikaičiame vandenį. Jam užvirus supilame į tuščią indą kartu su druska ir aliejumi. Dabar maišant po truputį supilame pusę turimų miltų. Taip juos nuplikysime. Nuplikius pusę miltų į tešlą mušame kiaušinį ir gerai išmaišome. Svarbu, kad tešla būtų šiek tiek pravėsusi ir nesutrauktų kiaušinio. Dabar pabaigiam supilti likusius miltus ir dar kartą gerai viską išmaišome. Gautą tešlą viniojame maistinę plėvelę ir paliekame brandintis kambario temperatūroje apie 30 minučių. Kol tešla brandinasi, galim pasiruošti čeburekų įdarą. Supjaustą svogūną su česnaku dedame į faršą, supilame kefyrą, pabarstame truputėlį druskos ir pipirų. Tešla baigia brandintis, dabar ją padaliname į 6 dalis. Tešlą kočiojame apvaliom plonom formom, kad per lenkus gautųsi gražus čeburekas. Vieną čeburėko pusę išklojame faršu. Tuščią tešlos pusę užlenkiame ant viršaus ir kraštelius suspaudžiame šakute. Čeburekus kepame įkaitintame aliejuje ant vidutinės ugnies apie porą minučių, kol gražiai paruduoja.
Ačiū, kurie prenumeruojate mano kanalą, o kurie dar to nepadarėte, kviečiu prisijungti. Kiekvieną šeštadienį įkeliu po naują video receptą. Gražios dienos, skanių čeburekų, čiau!